Sveiki, čia tinklalaidė Šiuolaikiniai vyrai ir jos vedėjas Donatas Paulauskas. Jau iš anksto džiaugiuosi už visus klausytojus, kurie įsijungs šitą laidą, nes manau, kad jinai bus tikrai išskirtinė. Sulig šiuo epizodu pradedame seriją laidų, kuriuose kalbėsime su skirtingų kartų vyrais ir moterimis apie lyčių klausimus. Bandysim išsiaiškinti, kur skirtingų kartų požiūriai skiriasi, o kur sutampa. Ir apskritai, kaip mums visiems, gyvenantiems toje pačioje visuomenėje, susikalbėti, kai kalbame tokia, na, pakankamai jautria ir kartais skaldančia tema. Na, o šiandien kalbėsime su jauniausiaja karta, dabartiniais paaugliais. Jų 15 min studijoje net 4 ir tai turbūt yra taip didžiausia kompanija, kokią aš esu turėjęs podcast'e. Sveikinuosi su Vasara Tapinaite. Sveiki. Labas, Vasara. Vasara yra 17 metų. Šalia manęs sėdi Rytas Sakas, 14 metis. Labo visiems. Labą. Jurgis Germanavičius, irgi 17 metis. Sveiki. Na ir Luka Barzdaitė, taip pat 17 metį. Labą. Tikiuosi, Rytas jausis drąsiai, nes čia aplink vien 17 metį arba virš. Tai papasakokit trumpai apie save, kad mes susidarytume vaizdą, šiek tiek ir klausytojai susidarytų vaizdą. Kas jūs esat? Galit papasakot, kokias veiklas mėgstat, kokius dalykus mokykloje mėgstat, gal kažkur savanoriaujat. Tiesiog trumpai pristatykit save. Taip, tai aš Jurgis Germanavičius, esu 17 metų, mokinuosi Vilniaus Valdorfo mokykloje ir dabar pastaruoju metu labiausiai domiuosi muziką, groju eufoniją, taip pat mėgstu skaityti, žaisti žaidimus, stalo ir kompiuterinius. Taip pat mokykloje mėgstu matematiką, kaip tik šiandien kengūroje buvau. Ir nežinau tiek vat, apie mane. Tai esi labai daug priskaičiavęs šiandien. Taip, taip, pasiruošęs. Tikėsimės, kad nenuvarginsim čia. Taip. Taip, tai aš esu Rytas Sakas iš Kauno Antakalnio Darvispro gimnazijos. Aštuntokas dabar. Ir domiuosi žurnalistika, esu savanoris Laisvės TV, mėgstu skaityti ir va. Taip. Super. Tai va, aš esu Luka Barzdaitė, mokausi Vilniaus Žirmūnų gimnazijoje, esu dabar 11 klasėje. Labiausiai domiuosi turbūt biochemija, natūraliaisiais, tiksliau gamtos mokslais. Taip pat patinka labai matematika, esu ilgų distancijų bėgikė. Galiu nubėgti maratoną, nežinau, baigiau dailės mokyklą, taip pat esu savanorių koordinatorė, trenkture. Ačiū, Luka. Aš esu Vasara Tapinaitė, šiuo metu mokaus Vilniaus licėjaus bakalaureato pirmoje klasėje. Laisvu nuo pamokų laikų, kurio nebūna šiaip labai daug, savanoriauju vaikų kaime, taip pat labai mėgstu keliauti, stengiuosi, kiek galima labiau įtraukti kelionės į savo rutiną. Nežinau net. Puikiai. Čia jūs tokie ir labai skirtingi, ir tokie, žinot, asmenybės tokios labai turtingos. Aš manau, kad tikrai turėsit ką papasakot, tokia gal ir keistoka tema, ar ne? Ne kasdieną šnekatės apie lyčių klausimus. Ar yra kasdieną šnekančių? Ne. Turbūt, kad ne. Jūs užsiminėt kai kurie apie dalykus, kuriuos jūs mėgstat mokyklai, kurie jums sekasi. Ir iškart pagalvojau ir turbūt čia susijęs klausimas su to, ką mes šiandien šnekėsim. Kartais dalykai yra skirstomi į mergaitiškus, berniukiškus, ar ne? Ar tą jaučiat dar mokykloje? Nes aš tai, kai mokiausi, aš tikrai tą jaučiau. Nėra taip jau seniai, kai aš mokiausi, bet ar jūs tą jaučiat dabar? Be proto. Ta prasme, tarkim, technologijos, nu, yra pjausimas ir yra siuvimas pas mus. Ir laikoma, kad vienas yra berniukiškas, kitas mergaitiškas darbas. Ir mum, kai vaikinai daro siūną, tai mokytas sako, siūkit, nes o kas prisisius sagą, kol merginos neturėt. Tai vat, merginą turėsit, sagą jau susisi. Mhm. Tai. Čia toks ekstra atvejs, jeigu neturi merginos, nes jeigu turi, tai tada nereik mokytis. Šiaip iš tikrųjų sutinku su Rytu dėl būtent šitos problemos su technologijomis, nes
kol dar mokiausi pro gimnazijoje, tai irgi būdavo skirstumo mergaičių technologijos ir berniukų technologijos. Aišku, ten apskeisdavo ten mėnesį ar dviem per metus, bet vis tiek tie berniukai ten labai nerimtai žiūrėdavo tiek į tos sagų siuvimus, tiek į, nežinau, siuvinėjimą ar dar kažką, o iš mergaičių vis tiek būdavo reikalaujama daugiau kruopštumo, daugiau pastangų įdėti į tokius darbus, kai ten, tarkim, na, jis tas berniukų medžio technologijas būdavo, nu tai va čia jums labai sekasi pjauti, tai jums va gal padėti ar kažką. O dabar nesakyčiau, nes nu, aš va dabar bandžiau galvoti, tai gal va atrodo, kad, nežinau, man, kai aš pati nelabai mėgstu fizikos, tai man toks fizika šauna į galvą kaip tas pirmas dalykas, bet nu irgi yra tiek merginų, tiek vaikinų, kurie labai domisi ir mokosi būtent įvairius dalykus pas mus. O vis tiek, čia mes aišku apie technologijas užsiminėm, nors turbūt dabar, tai mokyklose turėtų būti suteikta ta teisė pasirinkti kiekvienam moksleiviui, na, ar jis nori į vieną tą technologijų modulį arba į kitą, ar ne? Turbūt... Pas mus pusį metų yra. Pusę metų ai, vieną, pusę kitą. Ai, tiesiog tokia tvarka. Bet vis tiek, mergaitiškai vyriškai išlieka. Tai. Taip, taip, taip. Bet dar galvoju, vis tiek yra, čia mano klausimas, aišku, ar yra tas skirstimas humanitarinių mokslų kaip mergaitiškų, ar ne, tiksliųjų kaip berniukiškų, ar jūs kaip nors tai jaučiat, ar tiesiog tai yra vat, konkrečiai technologijų atveju. Nejaučia to. Man tai turbūt tas gal labiau jautėsi ankstesnėse klasėse, bet kuo aš labiau šitą augau ir visi kiti augo, tai tuo kažkaip viskas suvienodėjo. Ir apskritai humanitarniai tapo taip labai lytiškai, tai taip net negalėjai suskirsit, kas kam geriau sekasi. Ir nėra taip, kad jeigu kažkam, sakykim, vaikinui geriau sekasi humanitarnį mokslą, tai jau čia kažkaip keistoka. Nėra to, ne? Labai gerai, nes aš tikrinuosi su savo patirtim ir jūsų patirtim, kaip čia dabar yra iš tikrųjų ir kaip buvo anksčiau. O tas skirstimas į berniukišką, mergaitišką apskritai mokykloje, pavyzdžiui, jūs girdite, ką nors iš mokytojų tokio, ne, aišku, čia nereik pavardžių, bet nu, nebent norite, tai tada galima. Dar būna, tarkim, kūno kultūra irgi toks taip. Vienas iš tokių dalykų, kur sako mokyta, mergaitė vieną klausia, kodėl mes nedarom didžiojo salėje, o mažojo darom. Nes berniukai didžioji. Sako, jūs silpnesnis, jums nereikia, berniukam reikia daugiau sportuoti, viską. Pasuki, bus vasara, gal tada, kai berniukai išeis į stadioną. Oho. Gal turi dar kas nors tokių patirčių? Ne? Nesurezonuoja niekam? Nes man įdomu, vat, kaip, ir apskritai, kaip jūs žiūrite tą berniukišką prieš mergaitišką, ne? Tos dvi savokos, kaip jūs jas vertinat. Ar gerai, kad jos yra tokios? Apskritai, ką jos reiškia? Ką reiškia būti berniukišku arba mergaitišką? Nu, yra tie labai visuomenėje pritaikyti stereotipai, kas yra berniukiška, kas yra mergaitiška. Kad ten berniukas negali, nežinau, mėgti dailės, negali mėgti makiažo, mergaitės negali per daug sportuoti, mergaitės neturi šokti, mergaitės negali daug nešti, nes veika paskui vaikų negalės turėti. Bet, aš nežinau, mokykloje gal tai taip labai nesijaučia, sakyčiau, nes vis tiek, nu, bent jau pas mus yra labai liberali aplinka. Tik tiek, kad va būna, nu, vat, jeigu, vat, kaip su Luka prieš tai kalbėjom, kad jeigu, vat, reikia panešti vadovėlius, kokius nors ar stalus, tai labiau kreipsis į berniukus. Bet aš nežinau, kiek tai yra blogai, kadangi, nu, vis tiek biologiškai vyrai dažniausiai, nesakau, kad visais atvejais vis tiek jie yra šiek tiek stipresni negu moteris. Taip. Va, kur vasarą ką tik kalbėjo apie tuos stereotipus, tai manau, kaip ir Donatas savo knygoje rašė, tai yra įdiegiama nuo pat vaikystės, kai mes esam dar visai maži, yra tie vaikiški, žaislai skirti mergaitėm ir berniukam. Ir tada tas spalvos mėlyna, rožinė irgi. Ir tas seka paskui labai ilgai visą gyvenimą. Tai tas jūsų gyvenime buvo? Vat dabartinių paauglių. Mes net nepajaučiam to, bet jis yra. Ir mums dabar, manau, visiems sunku tai įvardint, bet yra dabar filmas vienas, Netflix'o, man atrodo, pastatytas, kur moteris tiesiog ir vyras apsikeitė roliam ir moteris pradėjo elgtis taip, kaip vyra elgės. Ir mano mama pasakoja, sako, aš visai net nepastebėdavau tokių dalykų, bet kai parodo iš šono, tikrai atrodo kaip pasityčiojimas kai kuriuose situacijose. O man įdomu, vat, iš kur mes tos stereotipus gaunam, iš kur mes gaunam tą supratimą, vat, kas yra mergaitiška, kas yra berniukiška. Ar tai tiesiog sklando ore ir vat, kažkaip mes taip gyvenam ir persiimam.
Tai labai pasireiškia aplinkoje ir visoje toj pramoniai, pramogų pasaulyje, pavyzdžiui, kai filmuose labai dažnai vaizduojamas yra vyras vienoks, o moteris kitokia. Ir tau kažkaip ir iš karto norisi būti panašiu į tą labai jau vyrišką neva vyrą ir atitikti tuos standartus. Kai tu matai tą įvaizdį, ar taip, ne, kur nuolatos. Ten sukurtas labai jau išpūstai nuostabu šitą įvaizdį. Tai. Tada pavyzdžiui dar moterim, kai yra tokios moters, nežinau, vertybės galima gal sakyti, moteris turi būti labai kruopšti, graži, visą laiką pasitempus, galima sakyti, tobula, niekada neklysti. Tai paskui išplaukia, kad dažniausiai moterys daugiau nori tapti modeliais, nes tai yra kažkaip priimtiniau visuomenėje, nes moteris turėtų būti graži ir visi tie dalykai. Bet turbūt ir tada gėdinga vaikinui, pavyzdžiui, norėti to, kas tarsi yra norma moteriai. Ne? Čia toksai ne tik spaudimas būti pagal tą vyriškumo arba moteriškumo modelį atitinkamą, ne? Bet ir spaudimas nepereiti, neperžengti ribos, sakykim, vyrui, nežinau, vat, vasarą paminėjo, makijažas, pavyzdžiui, vyrui, ne? Taigi tabu yra, ne? Visiškai tabu. Man tai yra nesiniai šitą uždėję makijažą. Ir kaip tu jautiesi? Per šimtadienį buvo uždėję, tai labai keista, įdomu, kaip tu jautiesi. Nes aš pasikeičiau pats, mano kaip ir atrodo rolė pasikeitė. Ir kad aš tada iš karto pradėjau elgtis kažkodėl labai taip neva elegantiškai, kažkaip labai manieros tokios labai šitą plastiškos pasidarė. Ir balsas paplonėjo, nežinau kodėl, bet taip labai natūraliai kažkaip atrodo gavusi. Bet šiaip aš manau, kad va dabar, ypatingai, vat, kalbant apie makijažą, tai galbūt čia tiek mažėja tie stereotipai, kad vat, vaikinam negalima dažytis. Nes, nu, taip aš taip įsivaizduoju, kad mūsų ten tėvų jaunystės, paauglystės laikais ar senelių, tai vat, vaikinas pasidažęs jau iš karto buvo ten vertas kažkokių apkalbų ar negražių žodžių, o dabar, nu, aš nežinau, vat, kiek aš aplinkoju turiu vaikinų, kurie domisi makijažu, tai tikrai nėra neįsmerkiama iš nei vienos pusės, nei kažką. Galbūt tai turi įtakos, kad dabar apskritai pasaulyje yra labai daug tų vadinamų youtuberių, kurie yra vyrai, vaikinai ir reikia taip pat labai domisi makijažu. O man tai įdomu, ar Jurgi, tu nejautėjai kažkokios gėdos, kažkokio tokio, nes tu papasakai taip kaip, nu vat, aš plastiškas ten tapu, ar ne, tu persijami tą vaidmenį kaip ir, bet ar nebuvo kažkokio vidinio gėdos jausmo, nes gali būti taip, kad, nu taip mes, kaip pasakyt, nieks tau su botagu nedavė, ar ne, dėl to, kad tu nusižengiai ten kažkokiai, tai, nežinau, lyties normai, bet yra kažkokie išlikę vidiniai jausmai, kai tu, nu, darai tai, tarsi, kas nepridera vaikinui. Ar jau, nebuvo tam? Man tai tas nebuvo toksai kažkoks baime, kad kiti įvertins blogai, nes tai viskas vyko mokyklos ribose ir aš jaučiuosi mokyklai labai saugus ir tą vat, labai vertinu, kad mokyklai tas yra sukuriama ir aš nebijau kažkaip elgtis neįprastai kažką daryti prieš tas kažkokias suvokiamas normas, prieš standartus. Ir pas mus kaip tik labai skatina visus išbandyti kažką naujo, gal ir ieškoti savęs tokiu būdu. Ir man, pavyzdžiui, tasai pasidažymas, mane išdažė, tai kažkaip pagalvojau, kad anksčiau aš šiek tiek kreivai žiūrėdavau į tą, vat, kad kažkaip vyrui, o kodėl vyrui reikėtų čia dažytis. Ir pats, kai pasidažiau, aš tą supratau, kad iš tikrųjų tu tą pats savo pasidarai priimtinesnis, man bent jau taip. Tai aš kai žiūrėdavau, pamačiau, nes išryškina tam tikras veido dalis ir tada pats savo labiau patinki ir pats labiau savim pasitiki. Ir tas vat, man labai, labai buvo įdomu. Ir, bet dėl baimės tai tikrai nejaučiau. Aš galiu paklausti. Tu dabar pasakai, kad tu mokykloje jauties labai saugiai ir tau nebuvo baisu pasidažyti, bet ar tu galėtum išėjęs į gatvę taip pabūt? Arba, nežinau, savaitę? Arba šiaip tiesiog visuomeniai būtų taip, ne tik mokykloje?
Čia labai sunku pasakyti, ar galėčiau, nes nežinau. Aš manau, kad vieną dieną tikrai galėčiau, bet savaitę čia priklausomai tai jau nuo žvilgsnio, nes vis tiek veikia tas, kai kreivom akim žiūri į tave. O manai, kad žiūrėtų, ar ne? Nežinau, man atrodo, ypač senyvesnio amžiaus žmonės gali pažiūrėti labai kaip į kažkokį keistuolį, kuris kažką čia bando apsimesti, ne savim, bet čia gal čia mano irgi toks iš ankstinis nusistatymas yra. Mhm. Bet būtų tikrai įdomu, gal net pabandysiu savaitę. O tai kaip čia. Taip, man dar norisi irgi sugrįžti į tą mokyklos aplinką jūsų ir įdomu iš tikrųjų, kadangi mes čia pripažinom kaip ir kad tas vyriškumas, moteriškumas, jisai vis tiek veikia, na, jisai mus veikia. Ir turbūt berniukai stengiasi, berniukai, vaikinai, reikia sakyti jūsų amžiaus, ar ne, stengiasi atrodyti vyriški, nori kažkaip stengiasi būti vyriški, kažkaip demonstruoja tą savo vyriškumą. Ar taip yra tarp jūsų bendraamžių? Ar yra, kaip apskritai elgiasi vaikinai? Aš žinau, mano aplinkoje tai tikrai nepasitaikė taip, kad ten vaikinai labai nori demonstruoti savo vyriškumą, arba kaip tik ten labai slepia. Nežinau, tiesiog nėra tos labai atskirties tarp vaikinų ir merginų. Nu, pas mane, pavyzdžiui, mokykloje būdavo taip, kad rūko dažniausiai tik bernai. Ta prasme, ta disproporcija būdavo labai labai aiški. Mušasi irgi dažniausiai tik bernai. Ar pas jūs, ar nematot tokio vat, kažkokio savo gyvenimus? Deja, pas mus rūko abelytės. Nu, pas mus tai nesimuža niekas. Bet, pavyzdžiui, gerai, gali būti, nebūtinai muštynės, bet, tarkim, kažkoks tai, nežinau, pasistumdymas, ten agresyvesnis bendravimas, ar visi vienodai bendrauja? Pas mus tai dažniausiai būna, kad marozai kaip tokie, tai taip, vaikinai. Taip, nu, šnekėkim aiškiai, marozai, taip, nu, taip. O merginos kai kurios bando prisigretinti prie jų, nes jie labai kieti, tai galvoja, kad, nu, jo, vyras yra tas pagrindinis, prie kurio reikia derintis. Kaip su marozais pas jūs? Nesakykit, kad nėra. Nu, pas mus nėra, pas mus irgi, nežinau, ne, pas man irgi nelabai. Supratau. Tai pro gimnazijos lygmuo. Jo, nes aš sakau, aš atsimenu, kad vis tiek, na, net ir, pavyzdžiui, pasisveikinimas, ne, nežinau, kaip pasisveikinasi. Va, dėl šito tai galima, galėčiau pakomentuoti, kad va, vis tiek merginos dažniausiai apsikabina, ten pasipučioja žandą, o vaikinai taip tvirtai ranką paspaudžia. Bet ne, šiaip iš tikrųjų esu pastebėjęs, kad vaikinai, jeigu geresnė draugai, tai irgi apsikabina. O ranką paspaudžia ir merginom? Yra tokių vaikinų, kur visiems ranką spaudžia ir merginom, ir vaikinom. O kodėl taip yra? Kodėl būtent vat, yra skirtumas tarp sveikinimus? Kas čia tokio yra? Nu, vienas yra rimtesnis. O kuris yra rimtesnis? Visuomenės, sakim, žiūrint, nežinau, rankos paspaudimas. Ir aš esu pakliuvusi į keletą tokių situacijų, kada vyras atėjęs į patalpą, paspaudė rankas visiems vyram, bet moterim ne. Tai esi pati mačius taip, ane? Taip, tai toks gestas, kaip, na, moteris nelabai rimtos. Gali būti, kad gal tiesiog žmogus nežino, kaip kitaip pasisveikinti be apkabinimo, pavyzdžiui, moters ir gal nesijaučia patogiai, kaip paduoda ranką, nes man tai nėra taip įprasta paduoti, nežinau kodėl, bet nėra įprasta paduoti moterį ranką. Kažkaip, o vyrui tai yra labai, nu, akivaizdu, kad tu tokį tvirtą šitą paspaudimą, kur fiziškai tu pajauti kito jėgą. O grįžtant prie apsikabinimų, tai aš jaučiuos irgi kaip iš kitos visatos, nes pro gimnaziją esu, ir tarkim sako vaikinai, kad nu, apsikabinti, ne. Čia tik merginos, va, apsikabina, o vyrai turi, nu, čia mergaitiškai atrodo, kaip apsikabina du vyrai. Bet kodėl mergaitiškai? Švelniau taip. Artimiau. Taip, ir, nu, mus to moko nuo darželio. Darželėje labai yra skirstoma, nu, ten mergaitės turi būti tokios, nežinau, bet silpnesnės, berniukai turi eiti lauką bėgioti ir Islandijoje, ką padarė, tai labai apkeitė tas roles. Ir Islandijoje ta lyčių nelygybė yra mažiausia skaitoma visoje Europoje ir net pasaulyje. Tiksliai nežinau, bet ten berniukai darželiai yra mokami viso to švelnumo, užuojautos, gailestingumo,
O mergaitės yra mokomas sportiškų visokių žaidimų, tokio, nežinau, tokių visų dalykų. Aktyvesnio kažkokio, taip, aktyvesnio. Mhm. Ir ką jūs galvojate apie tokį vat, auklėjimą, kai, nu, netradiciškai, ne, šiek tiek mes žiūrime į vyrišką ir moterišką. Kas yra vyriška, kas yra moteriška. Kaip jums atrodo? Man tai iš viso atrodo, kad neturėtų būti nei pagal mūsų stereotipus, nei vat kaip Islandijoje daro, kad paima ir sukeičia vietom, nes tai nepakeičia esmės. Nes, nu, gerai, dabar mes pradėsim mergaitės mokyti aktyvesnio to gyvenimo būdo ir tada po dviejų kartų bus lygiai tokia pati situacija, kokią mes turim dabar, tik tai apkeitus roliam. Aš manau, kad vis tiek neturėtų būti skirstoma į tai, kas yra berniukiška, moteriška, antiberniukiška, antimoteriška. Ir kad visi vaikai turėtų būti ugdomi kartu ir jiem turėtų būti skiepiamos ir teigiamos tos pačios vertybės ir tie patys, nežinau, charakterio bruožiai, kaip pat užuojauta. Tai žodžiu, tu matytum, kad būtina visapusiškai, ar ne? Nu, kad būt, mhm. Žmogus turėtų ir tas savybės, ir anas savybės, ar ne? Taip. O ar jūsų aplinkoje, nebūtinai irgi mokykloje, yra tokių, kurie netitinka to vyriškumo arba moteriškumo standartų? Ar turit galbūt tokių draugų, kurie, nu, vat, nėra tipiškai berniukiški arba tipiškai mergaitiški? Aš turiu draugą, kuris lakuojasi nagus ir niekas jo už tai neteisė, bet vis tiek vaikinų yra daug mažiau, kurie sulaužo tą stereotipą negu merginų. Yra daug daugiau merginų, kurios nusprendžia nebesirengti, kaip čia pasakyti, taip, su sijonais ir panašiai, jos daugiau... Taip. Moteris mažiau bijo laužyti tą stereotipą negu vyrai. Šiaip aš dabar bandau galvoti ir man kaip tik atrodo, kad mano aplinkoje nėra nei vieno tokio, kuris būtų būtent pagal tuos moteriškus, vyriškus stereotipus. Vis tiek kažkiek, nu, ar tai yra mergina, kuri nemėgsta nešioti sijonų, ar tai yra vaikinas, kuriam, nežinau, labiau patinka spalvoti drabužiai negu ta juoda, balta, pilka, tamsiai mėlyna, kažkokios vyriškos spalvos. Arba ar tai yra vaikinas ilgais plaukais, ar tai, nežinau, mergina trumpais plaukais. Nu, vat, vien tiek iš išvaizdos, tiek iš veiksmų, pasakau, dabar negaliu sugalvoti nei vieno, kuris va būtent būtų. Čia labai gerai, nes mano klausimas, jo, jisai daro prielaidą, kad visi yra stereotipiški, ar ne, ir yra keletą saujelė, kurie tokie nėra, bet iš tikrųjų gali būti ir atvirkščiai. Kad mes gyvenam jau tokiose aplinkose, nesakau, kad visuomeniai, bet turbūt tokiose aplinkose, kur, nu, būna atvirkščiai, kad labai stereotipinių žmonių, kurie yra labai paveikti stereotipų, yra, nu, ganėtinai mažai palyginus su tais, kurie na, ir savo asmenybė yra išlaisvinę, ar ne, ir kurie neskirsto pasaulio į rožinį ir mėlyną. Taip, o žiūrėkit, dar pas mane mokykloje buvo toks dalykas, kad kai tu nori parodyti, esi vaikinas ir nori parodyti simpatiją merginai, tai tu tiesiog, pavyzdžiui, pakeli sijoną arba pliaukšteli kur nors merginai. Nu, vat toks dėmesio parodymas, ne, kad jinai tau simpatiška, kad gal tu norėtum kažkaip su ją draugauti ar panašiai. Kaip yra simpatijų rodymas jūsų aplinkoje? Kažkaip va, šitas va, gal visas sijono kelimas, tampamas už plaukų, panašus dalykai, nežinau, bent jau mano atveju buvo aktualiausia pradinėse klasėse, dabar tiek vaikinai, tiek merginos norėdami parodinti simpatiją, tiesiog parašo arba užkalbina mokyklai. Kiek procentų užkalbina ir kiek parašo? Parašo, tai tu turi galvoj per socialinius tinklus. Per socialinius tinklus. Nu, aš šiaip nežinau, nevedu tokios geros statistikos. Ne, aš jokauju. Bet realiai nuo žmogaus priklauso, tie, kurie ten šiek tiek uždaresni, tai aišku lengviau parašyti. Ne, čia, žinai, stereotipas yra, kad nu, jau šitą jaunoji kartą, tai jau prasmegus, žinai, socialiniuose tinklus ir nieko jau nebe bijo prisilietimų. Jo, o kaip yra pas kitus? Pas mane irgi tokių dalykų nebėra. Tu tokiu kaip pas jis buvo. Tiesiog parašai, taip, pasakai. Taip. Bet reikėtų atkreipdėmėsi į tai, kad mes mokomės Vilniuje ir vasarą lycėjo Žirmūnuose. Ir tai yra geriausios mokyklos Lietuvoj. Ir žmonės, kurie susirenka jas, tai tikrai nebus likusi Lietuvos dalis. Kaip pavyzdžiui, kokioj nors... Dabar baisu kažką pasakyti. Baisu kažką pasakyti, bet
rajonų mokyklose, tarkim. Bet lygiai taip pat ir Vilniuje, manau, kad yra tokių mokyklų. Ypatingai galbūt tos, kurios turi šiek tiek kokias nors, nežinau, griežtesnės pažiūras. Aš nežinau. Va, pavyzdžiui, kokius nors direktorius, kurie ten sėdi 30 metų ir vadovauja mokyklai. Jos ką tik susikaždėjo dabar. Taip. Kažkaip norėčiau tada gal perėti prie tokių, sakykim, klausimų apie mūsų visuomenę, bet norėčiau pradėti nuo šeimos turbūt. Kaip jums atrodo va, tie šeimos vaidmenys arba lyčių vaidmenys šeimoje? Ar tėčio vaidmuo turi skirtis nuo mamos vaidmens šeimoje? Kaip yra dabar ir kaip jūs galvojat, kad turėtų būti? Ar tai sutampa ar ne? Aš nežinau, anksčiau būdavo labai akcentuojama, kad va, tėvas yra šeimos galva. Kad va, jau tėvo sprendimas šeimoje yra paskutinis. Bet nu, aš manau, kad vis tiek yra šeimų, kur yra toks variantas. Yra šeimų, kur yra kitoks modelis, kad būtent va, mama priima svarbesnius sprendimus, nes galbūt, nežinau, tėtis daugiau dirba arba tiesiog, nežinau, rūpinasi kitais dalykais. Šeimoje yra, aišku, tokių šeimų, kur vieno iš tėvų nėra. Bet aš negalėčiau sakyti, kad yra kažkoks vat, vienas vat, modelis ar variantas, pagal kurį gyvena visos šeimos, nes visie kiekviena situacija yra skirtinga. Mhm. Man tai buvo labai svarbu, kad su tėčiu galėjau pajausti labai daug fizinio kontakto ir man, pavyzdžiui, buvo labai svarbu, kad tėtis eina su manim žaisti sporto žaidimus kažkokius. Mes kartais taip pasistumdom, taip aš jį pamušu ar kažką tokio. Ir man tai būdavo labai kaip ir reikalinga, nes man vis tiek kažkur reikėjo tą energiją, nes aš labai buvau aktyvus, labai aktyvus. Ir man reikėdavo to fizinio kontakto. Ir tėtis būtent būdavo tasai kaip ir iškrovos, bet kaip ir kartu tasai žaidėjas, kolega, su kuriuo galėdavau. Ir man labai svarbu buvo, kad būtent tėtis yra. Tai aš nežinau, bet iš mamos pusės labai, pavyzdžiui, visą laikį jaučiu daug rūpesčių. Ir aš nežinau, kaip čia su to lytiškumu suvesti, bet tas pas mus šeimoje yra, man atrodo, būtent pasiskirstimas. Mhm. Bet aš nežinau, ar tai yra pagalitis, bet gal tai yra labiau toksai jau iš tiesiog grinai susitarimas, kad taip, kas ką atlieka ir kad artimesnis gal kažkokis yra veikla kažkokia artimesnė vienas kitam, tai gal pagal tai buvo, nežinau. Mhm. Aš šiaip manau dar vėlgi, kad labai daug kas kilo iš žmogaus charakterio, kad jeigu vat, žmogus šiaip yra netoks tvirtas, arba kaip tik ten, nežinau, yra labai užsispyręs, tai kad nuo to priklausys ir tai, kaip jis elgsis su savo kitais šeimos nariais, nes nu, vėlgi, pavyzdžiui, man labai yra svarbu, kad vat, aš visada esu teisė, nu, vat, aš noriu visiems įrodyti. Tai aš taip įsivaizduoju, kad, nu, tarkim, mano atveju, tai aš būčiau tas, kuris nori visą laiką, kad jos sprendimas būtų paskutinis šeimoje. Bet jeigu žmogus yra toks, nu, vat, linkęs priimti kitų nuomonę taip, arba ten labai ramiai reaguoja visas situacijas, tai natūralu, kad jis bus toks, nežinau, kaip toks... Nusaikus, švelnus. Nusaikus, taip. Taip, suminkštins ir sušvelnins visą tą, jeigu bus kokia nors, pavyzdžiui, konfliktinė situacija. Taip. Ir yra, tarkim, tokių jau jaunų žmonių, kurie, tarkim, turi kūdikį ir abu po lygiai stengiasi jį auginti. Tai, bet čia yra, man atrodo, kad pagrindė jaunų žmonių toks pokytis, kad dabartinė karta jau daro visi kitaip, negu kad buvo mūsų karta. Mhm. Mūsų tėvų karta. Ir kaip tu tą vertini? Aš manau, kad nu, visų pirma, tai yra nuo žmogaus jų pasirinkimo, nes jeigu, tarkim, aš mėgstu valgyti, gaminti, tai aš ir gaminsiu valgyti. Nu, man atrodo, čia turėtų būti ir žmonių susitarimas, kad ne tik, kad po lygiai, bet kad ir kuris ką labiau mėgsta galbūt. Mhm. Bet dėl to Lietuvoje mes turim tokią, jeigu dėl kūdikio auginimo Lietuvoje turim tokią problemą dėl tėvystės atostogų, tai moteris yra išleidžiama jų, o vyras, man atrodo, tik mėnesiai ir tai ten kažkaip sudėtingai. Jeigu vėl dėl Islandijos, tai Islandijoje yra privaloma 3 mėnesius, kad vyras irgi eitų prižiūrėti kūdikio. Ir jeigu jis neina, tai įmonė
turi visą teisę jam net nemokėti atlyginimo ar skirti net nuobaudas, kiek girdėjau. Ir tai aišku, vat, dėl darbo irgi, kad tarkim, kai kuriuos darbus labiau priimami yra vyrai, tai nes įmonės atžvilgiu tai yra daug patogiau, kai visą laiką yra galimybė, kad moteris išeis iš to darbo dėl to, kad jis susilauks kūdikio. Bet jeigu yra vienodas šansas, kad išeis ir vyras, ir moteris dėl tos priežasties, tai čia irgi taip sulygina labiau ir vienodas galimybės abiem tampa. Mhm. Tai jūs įsivaizduotumėt šitą modelį kaip mūsų, sakykime, ateities šeimų tą tokį teisingą modelį, ar ne? Ar tai būtų šitas modelis, kur mes pasidalyjam vaiko priežiūrą kaip įmanoma labiau polygiai ir valstybė tarsi skatina, ar ne, tą daryti vienom ar kitom priemonėm? Aš manyčiau taip, nes ką jau pasakėt, jo, man pildyt net nebereikia. Taip, o kuo tada yra blogas šitas dabar, kur mes turim, pavyzdžiui, vyras šeimos galva? Tai vien tuo, kad moteris negali užkopti aukščiau karjeroj, nes ji vis tiek, jeigu norėsi, pagimdys vaiką ir tada išeis motinystės atostogų ir karjeroj jos gali tai pasibaigti ir įmonė yra tai dabar nepatogu. Mhm. Bet aš manau, kad vat, galbūt nėra visiškai teisinga sakyti, kad būtų vat, kad vat yra vyrai verčiami lygiai taip pat imti tėvystės atostogas. Nes aš manau, kad irgi vėlgi tai turėtų būti susitarimo reikalas. Jeigu, pavyzdžiui, norima, kad vyras augins vaiką, moteris įsidarbą. Tai kad lygiai taip pat turėtų būti sutikta galimybė tiek vyrui, tiek moteriai siekti tos karjeros dar tada, kai vaikas yra kūdikis. Nes, nežinau, gal, pavyzdžiui, toje šeimoje yra taip, kad vat, vyras nori sėdėti namuose, ten, nežinau, valgyti daryti vaiką, prižiūrėti, moteris nori karjeros siekti. Tai nebūtinai jie abu turi tada atidėti į šalį ateities planus. Mhm. Čia tai geriausias variantas būtų, bet jo. Bet aš gal labai sunku tą pasiekti, kad tai nebūtų tada toks priverstinis dalykas vienam iš partnerių. Mhm. Labai racionaliai reikėtų susitarti. Ir abi pusės turėtų būti labai sąmoningos, kas yra labai sudėtinga. Mhm. Bet ir dabar, žinot, sako, kad tas tradicinis modelis, taigi ten susitarė visi, ten nėra taip, kad kažkas prirakintų kažką grandiniam namuose ir ten metus neišleistų, nes pagimdė kūdikį. Ne? Bet vėlgi čia yra stereotipai, kad moteris turi sėdėti namuose, turi prižiūrėti kūdikį, nes vyras negali to padaryti. Ir žmonės elgiasi pagal stereotipus? Nu taip. Nes mum tai nuo pat vaikystės kiša ir mes jau patys mūsų smegenys ir mes apie tai net negalvojam. O kad jau užsiminėm apie stereotipus, pagalvokit, kokie ar koks vienas stereotipas jūs labiausiai erzina. Gal jum yra tekę su juo susidurt, gal jum kažkas taip papriekaištavo dėl kažko asmeniškai. Koks stereotipas jūs labiausiai erzina? Nebūtinai iš vaikų tas jaučiasi tiesiog, kad vaikai yra labai tokį turi požiūrį, bet man atrodo augimo metu tam procese vis tiek jie pamato, kad visi labai yra įvairūs ir ta jų šita matymas daug platesnis pasidaro. Nes man, pavyzdžiui, aš kai buvau susirišęs į plaukus į vieną kasytę, tai maži vaikai mane pradėjo vadinti mergaitė dėl to. Taip. Ir tada aš taip labai sutrikau, kodėl čia, ką tai keičia, kas nuo to pasikeičia, ar aš tampu visiškai kitoks žmogus dėl to, kad plaukai mano surišti ar jie palaidė. Tai. Mm-hmm. Čia klausytojams pasakysiu, kad mes studijoje esam vieninteliai su Jurgiu vaikinai turintis ilgesnius plaukus ir aš tai irgi atsimenu tą iš savo paauglystės, nes ne tik dabar mano plaukai ilgi, bet anksčiau irgi buvo, žinot, buvo visokie periodai, ten nusiskutau, ten atsiauginau, nu visaip. Bet aš atsimenu, kad aš turėjau, na, pakankamai ilgus plaukus ir tikrai susilaukdavau tų kaip ir patyčių, kaip ir tokių, nežinau, pajokimo, kad nu kaip čia dabar. Ir dar prisiminkim, kad aš augau, nu, tam 2000-ieji, ten tas laikotarpis, žinai. Tai aš jautriai reaguodavau, tikrai jautriai, nes viena vertus man atrodo, dieve man, nu kas čia tokio, plaukai, ar ne? Kažkokia negyvos lastelės, ar ne? Nu kažkoks dalykas, kuris
neturi jokios prasmės tarsi didesnės. Bet už tokį paprastą elementarų dalyką, kaip ilgesni plaukai, aš susilaukdavau kažkokių tai kreivų žvilgsnių ir komentarų. Ir mane tas labai trikdydavo. Ir aš pagalvojau, koks kvailas stereotipas. Tipo, vyrai turi būti trumpaplaukiai. Nu, čia yra, nu, nežinau, jokios racijos, ar ne, tame nėra. Dar iš tikrųjų toks yra stereotipas apie, kuris irgi dabar labai šiaip paplitęs yra, apie tai, kad merginos išprovokuoja ką nors, ar ne? Ar tai būtų smurtas, ar tai būtų priekabiavimas, ar tai būtų, nežinau, dar kažkas, prievarta kažkokia, ar kritika. Kad merginos visada yra toj pozicijai, kurio jos išprovokuoja savo atžvilgių negatyvius dalykus. Ypatingai, pavyzdžiui, čia priekabiavimo tie visi dalykai, kur buvo. Tai kaip moteris apsirengia, tai jeigu jie apsirengia šiek tiek iššaukiančiai, tai vyrai jaučiasi, kad jie turi teisę kaltinti dėl to, kaip jie apsirengia. Ir jeigu jie, nežinau, lindo prie jos ar išprievartavo, jie sako, kad na, čia jos išvaizda, čia kaip jis save pateikė, mes nekalti, čia moteris kalta, kaip jis save pateikė. Daug to jauti, vat, aplink save, ar iš žiniasklaidos, ar iš kur? Iš žiniasklaidos, ir yra daug atvejų, kada vyrai iki galo ir nėra pripažįstami kalti dėl to. Taip. Ar moteris net bijo apie tai kalbėti? Aišku, iš mano aplinkos aš to nelabai pajaučiu, negalėčiau sugalvoti nei vienos situacijos, bet kaip ir sakėm, mes su vasara nelabai to ir pajusim. Nes mes labai ne toje aplinkoje esam, bet aš žinau, kad... Bet tu niekada nežinai, nu, vis taip. Tiek, tu, mes gyvenam, kaip supratom, tokioj visuomenį, kuri nėra dar saugiai moterims, ne? Ir kai aš, pavyzdžiui, patiksiu vieną pavyzdį, aš dėščiau studentam, bakalauram ir, žinai, bet kokiu atveju išsivysto tam tikri pokalbiai apie asmeninės patirtis studentų ir studenčių ir... mane toks, gal ne mane asmeniškai, bet kitus vaikinus labiausiai pritrenkęs toks vienas iš moterų patirčių buvo tai, kad jos sakydavo, kad jos nesaugiai jaučiasi gyvendamos, nu, ar savo rajone, ar apskritai Vilniuje, ar šitoj visuomenėje, nesvarbu. Ir kad, pavyzdžiui, jos labai atitinkamai koreguoja ir savo elgesį, kadangi jos nesijaučia saugios, jos, pavyzdžiui, eidamas namo, išsitraukia raktą ir laiko jį rankoje tam, kad galėtų jų apsiginti, ar ne? Arba stengiasi grįžti su paskutiniu autobusu tam, kad nereiktų eiti pešiom per neapšviestas gatves. Čia aš apie tą saugumą kalbu. Ir kai jos pasakoja tai savo bendramžiams, studentams, kitiems, jie nesupranta, kame čia reikalas. Nes jie tai jaučiasi saugus. Patirtis, kurios yra visiškai skirtingos tarp studentų ir studenčių. Šiaip iš tikrųjų, va, dėl va, būtent to nesaugumo, nežinau, aš sakyčiau, kad aš visai mėgstu tiek sijonus, tiek suknelės, dažniausiai, tarkim, būna, kad nedengia kelio ar kažką, ir tarkim, jeigu kartais tenka važiuoti autobusu, ypatingai vėlesnį vakarą, tai būna, negaliu sakyti, kad labai dažnai, bet kartus nuo karto tikrai pasitaiko situacijų, kai įlipa koks nors, ypatingai vyresnio amžiaus vyrai, kartais išgėrė ir arba šiaip pakomentuoja, kas čia nebūna malonu. Arba nusprendžia prisėsti šalia, pabendrauti, ten pačiupinėti už kokios kojos, nu, kai lygiai taip pat. Aš nemanau, kad taip turėtų elgtis vyrai, kuriem, nu, akivaizdžiai ten virš 50 metų, su nepilnametė ir apskritai su jokia moterim. Ta prasme, aš nežinau, ar jie atrodo, kad tai, kad aš dabar vat užsidėjau sijoną, kuris nedengia kelių, jiems suteikia teisę ateiti ir, nežinau, negaliu sakyti, nu, gal net ir galiu sakyti priekabiauti. Nes paskui, nu, būna, nu, pavyzdžiui, man ne tai, kad nemalonu būna, nu, bet jeigu tai teisės, tai reiškia, kad man reikia išlipti iš autobuso, laukti stotelį, lipti į kitą autobusą tam, kad aš galėčiau išvengti tų tokių susidūrimų. Niekada nepasitaikė, kad moteris kažką pasakytų. Labai svarbu, kad nu, papasakai iš tas patirtis, nes jos tikrai, žinai, truputėlį nuleidžia ant žemės, nes... gali atrodyti, kad yra kiek kitaip, žinai, kad mes jau toj visuomenį gyvenam, kur jau, žinai, sako, sovietmetis pasibaigęs, mes čia šviežia karta, nauja karta ir panašiai. Tarsi turėtų būti viskas geriau, bet gal aš taip kartais pamastau, kad
gal nėra taip, kad viskas geriau, bet viskas šiek tiek labiau pasislėpia, žinai. Ir sunku pagauti ir vienareikšmiškai besti pirštų į kažkius seksizmo pavyzdžius, ne, nes nu, nebėra taip, kad mes labai jau brutaliai elgiame su moterimis mūsų visuomeniai. Ne, tikrai ne. Nu, palyginus su kitom šalim pas mus viskas yra kaip ir normaliam lygiai, bet yra vis tik tai tokių vat, patirčių, kurias papasakojo vasarą, kad tikrai, kurios yra dažnos moterims ir merginoms. Bet čia mes susiminėm jau ir apie priekabiavimą ir man įdomi jūsų nuomonė apie mitų visą tą bangą. Tikrai turbūt girdėjot, ar ne? Ir gal sekėt ir tas istorijas, kurios vis dar beje nesibaigė, vėl atsirado naujų istorijų. Ką jūs galvojate apie šitą visą dalyką? Ar tai turėjo reikšmę, ar tai pakeis, ar jau pakeitė ką nors? Tai turėjo, man atrodo, labai didelę reikšmę. Gal negalėčiau pasakyti, kad vien tik tai teigiamo ar vien tik tai neigiamo, nes visgi yra labai gerai, kad jos tai pasakė, kad visuomenė sužinoja apie šią problemą ir kad tai vat, žmonės naudojasi savo galios padėtim, ypač meno srityse, pavyzdžiui, aktoriai, režisieriai. Ir leidžia savo elgtis visiškai neadekvačiai vien dėl to, kad yra kažkokiu laipteliu aukščiau negu kiti ir daro sprendimus. Ir labai džiugu, kad išdryso šitą pasakyti, papasakoti ir kad to daugiau nu, kaip ir neslėpia ir man atrodo ir pačiom yra geriau, kai jos pasipasakoja. Aišku, jos gali pradėti jaustis nesaugiai. Taip tai yra pavojus, bet tada vyrai, nes daugiausiai buvo čia moteris ta, pareiškia, kad tai vyrai tada vis tiek tokia kaip yra ir jau nebe savi kontrolė, bet tu jauti, kad tu vis tiek esi atsakingas ir kad kažkas gali apie tai sužinoti, kad kažkas gali tai paviešinti ir ta tau labai bus blogai ir toks ta papildomas toksai, tokia priežiūra papildoma. Mhm. Tas labai yra gerai, man atrodo. Bet gali būt, kad tada ir susidaro labai sustiprintas gali būt stereotipas, kad vien tik tai vyrai yra ta priekabiautojų šita dalis. Ir kad vat šitas mitių atrodo, kad tą sustiprina. Požiūrį, kad vyrai priekabiauja prie moterų, nes gal yra ir atvirkščiai, nežinai, kokių yra situacijų pasaulyje. Turbūt čia trūksta žodelio dažniausiai, ne? Taip. Dažniausiai vyrai. Taip. Nes tikrai yra visokių atvejų. Ir čia, žinai, kaip mėgstama aiškinti, kad taip tai yra susijęs su lytim dalykai, bet ir su gale. Ne? Tas, kas vat, turi galę, kažkokią valdžią, kito žmogaus atžvilgių, tai tam yra tarsi geresnės sąlygos ir, na, priekabiaut prie kito žmogaus. Rytu, tu norėjai kažką jo, pridėti. Ir man atrodo, kad mitių yra gerai tuo, kad parodė, kad mum nėra okay, mum nėra viskas gerai tuo, kad gali priekabiaut. Ir kad mes jau apie tai skelbėm. Nes nemanau, kad prieš 20 metų būtų tai pasakė, nes būtų buvus daug stipresnė reakcija tokia, kaip kad seniau pats sakėte, kad pati kalta, kad per trumpą sijonėlį užsidėjo, pati kalta, kad ilgi plaukai, pati kalta. Tai, manau, būtų daug stipresnė reakcija. Bet to buvo, ar ne? Tu taip. Pastebėjai tą, kad ja. Buvo. Mhm. Nu, tai rodo, kad mes dar turim tą sovietinę, kad moteris yra patenkint vyrą, bet jo yra mažiau, manau, negu kad būtų prieš 20 metų. Nes tada būtų jis susilaukus visiškai neigiamos reakcijos. Taip. Aišku, viso to mitių judėjimo yra ir kita medalio pusė, kada moteris gali labai lengvai meluoti ir dėl to, kad prie jos priekabiavo, jeigu ji nori kam nors, tarkim, kokiam nors vyrui atkeršyti, tai labai irgi reikėtų atkreipti tai dėmesį.
Aš tarkim nenoriu nieko sakyti, nei kad teisingai buvo, nei kad ne, bet kai Info TV paviešino, kad Mykolas Majauskas priekabėjo, tai ten ta kalbančioji buvo užslėpus veidą ir paskui buvo nutrauktas tyrimas. Tai reiškia, kad galbūt taip ir nebuvo, nes galbūt buvo, gal nebuvo, nes jeigu viešai nekalba, tai visada kyla abejonių, gal nori tik tai apjuodinti. Mhm. Bet aš nenoriu sakyti, kad taip nebuvo. Mhm. Tai. Bet iš kitos pusės, viešindamas save, tu vėlgi suteiki to peno apkalboms, nes mes galim sakyti, kad nebėra to mąstymo, kad čia moteris kalta arba kad jo yra daug mažiau, bet vis tiek visada atsiras tokių žmonių ir tikrai atsiras, kas smerks. Yra ypatingai vyresnio amžiaus žmonės sakys, nu kam tu čia skalbi savo skalbinius viešai, tupi ir tupėk? Tikrai, ir aš tai, nežinau, aš tai gal labai pajautrintai jaučiau tą priešiškumą toms moterims, nes turbūt ir, žinot, kai kurie sako, kad dėl to pas mus ir neatėjo ta didžioji kažkokia, žinot, tsunaminė mitų banga. Nes tiesiog moteris buvo užguitos, tos, kurios, nu, tarsi pasisakė apie seksualinio priekabiavimo patirtis. Ir dėl to mes tarsi neįvažiavom į tą traukinį taip, kaip kiti įvažiavo. Bet mes turim daug ilgesnį tą traukinį, negu kad buvo Latvijoje, tarkim. Ir tai yra, man atrodo, gerai. Nes, tarkim, pas mus ir Seimo narys Kęstutis Pūkas, ir režisieriui, ir dėstytojai. Mhm. O koks turėtų būti, nežinau, rezultatas viso to? Kaip jūs įsivaizduojat, ką mes galim išmokti iš šitos visos istorijos? Ir ar mes išmoksim? Ar tai tiesiog vat, atėjo, nuslūgo? Ir nu, jau Jurgis šiek tiek užsiminė apie tai, kad tarsi yra, kad galbūt vyrai pradės na, daugiau sąmoningai mąstyti apie tai, kad nu, tu negali, jeigu tau patinka, eiti kaip buldozeris, ane, prie žmogaus ir priekabiauti. Šiaip galbūt daugelis vyrų mano, kad tai yra norma, taip elgtis. Ir tas visas mitų judėjimas parodė jiem, kad tai nėra gerai ir tai nėra priimtina mūsų visuomeniai. Nes, manau, didžioji dalis, ypač senesnio amžiaus vyrai, mano, kad, vat, kaip ir vasarą minėjo, viskas yra gerai, tiesiog pradėti ten glostit kojas ir ką. O, ir aš dar labai tikiuosi, kad jeigu ir įvyks toks, nepaisant to, kad vyrai galvoja, nu, pradės galvoti apie tai, kad tai gal nėra gerai, bet jeigu net jį toks įvyktų, merginos, manau, kad gal išdrys tai pasakyti. Net be to viso mintių judėjimo antro, taip. Bet jos net tokį pavien išdrįs pasakyti, jeigu dar vėliau būtų. Taip, supratau. Dabar norėčiau iš tikrųjų gal prie tokio, jau judami pabaigą ir prie tokio bendresnio klausimo, abstraktesnio klausimo, galvoju, tiesiog noriu jūsų nuojautos. Kaip galvojat, ar vaikinai ir merginos turi tas pačias galimybės visko pasiekti? Dabartiniai, vat Lietuvoje, kaip mes gyvenam, ar jiems viskas sektųsi taip pat? Galit apie save pagalvot, galit apie bendraamžius? Čia būtent šiuo metu. Jo. Tai dabar toje visuomenėje, kur mes gyvenam. Man atrodo, tai dar yra išlikęs labai tarp darbdavių tasai kaip ir siekis. Nu ir toks stereotipas, kad moteris susilauks vaiko, tai yra tas jau minėtas, kad yra neapsimoka kompanijai įdarbinti moters, nes jinai gali tiesiog vienu metu išeiti ir jiem teks šitą, jie praras darbuotoją, nu ir tas, man atrodo, dar yra išlikę labai ir labai stiprinė. Ir tarkim dėl politikos, aš nenoriu pameluoti, bet man atrodo, tik 4% savivaldai išrinktų jau buvo moteris. O Danijai tik 11%, man rodos. Tai reiškia, kad visam pasauly dar yra toks, kad moteris į politiką tegu nelenda. Ir man atrodo, čia ta Petro Gražulio citata, kad vat, prezidentė ir buvo Seimo pirmininkė moteris, tai ko dar moteriams reikia?
Tai man atrodo, vyrai dar, tiksliau, rinkėjai visi dar vis taip galvoja, net ir moteris. Kad, gal, kad moteris tegu nelenda į politiką. Gal tai yra labiau, taip, aš netmetu, kad, kad taip yra visuomenės, gal net šitą, tų svarbių asmenų taip išsakyta tą poziciją, bet gal pačios moteris dar ne, vis tiek tai yra nu, mažiau negu 100 metų, kai jau taip tikrai aktyviai, labai aktyviai visuomenėje dalyvauja moteris ir tai nėra pakankamai ilgas laiko tarpas. Ir kad gal jos pačios dar nesijaučia drąsios žengti, nesakau, kad visos, bet kai kurios gal nesijaučia patogiai, kad kodėl aš turėčiau eiti į politiką, gal man geriau tiesiog namuose sėdėti. Ir kad ne, gal net nekelia savo klausimo, kad aš galėčiau siekti daugiau, negu, negu iš tikrųjų šitą dabar esu užsibrėžus. Aš manau, kad abilytis gali pasiekti tiek pat, bet moteriams bus tikrai daug kartų sunkiau. Moteris, kurios užėmė aukštas pareigas, tai dažnai yra tokia, nežinau, žmonės kalba, kad tai jos pasiekia per, nežinau, miegojimą su kitais vyrais. Yra toks dalykas irgi. Tai moteriams tiesiog sunkiau, bet įmanoma. Na, aš nežinau, galbūt šiek tiek pozityviau sakyčiau, bet, bet bendrai kalbant apie mums artimesnę aplinką, tai manau, kad tiek ir tiek gimnazijose, progimnazijose tikrai yra visiškai vienodai vertinami tiek vaikinai, tiek merginos, nėra labai išskiriama. Aišku, pasitaiko tų, tarkim, labiau gal su, irgi sovietinių pažiūrų moterų, ne moterų, dieve, mokytojų, kurie atrodo, nu, vat, ai, kam čia to mergaitė mokytis, virtuvį didelio mokslo nereikia. Bet tiek stojimams į aukštasias mokyklas vėlgi yra sutikimos tos pačios galimybės ir gauti, nežinau, papildomos pagalbos mokantis turi tokias pačias sąlygas, tiek vaikinai, tiek merginos. Tikrai, čia net aš matau tokia biškį priešpriešą tarp jūs, kad iš tikrųjų tas, kaip jūs sakot, startas yra tarsi lygus. Visi gaunam tą patį išsilavinimą, visi galim studijuoti ten, kur norim, bet va čia iš mano kairės pusės buvo pasisakymų, kad vėliau gyvenime turbūt atsiranda tos tokios kliūtis kažkokios, ar ne, ar žiūrint, ką moteris pasirenka, ar eiti siekti lyderystės darbe ar politikoje. Jo, ir tarkim, jeigu mes šnekėjom apie vaikus, kaip trukdi siekti karjeros, bet jeigu moteris neturi vaikų ir eina, tarkim, į politiką ar siekia karjeros, tai tada dar galima naudoti tokį argumentą, tai ko vaikų, kokia tu esi, kaip tu be vaikų, tai va čia dar kitas. Mm-hmm. Žodžiu, kad ir kaip būtų visaip netinka, ne? Tu su vaikais ar tu be vaikų, tai kyla visiems klausimų įvairių. Dažnai mes kalbam mūsų visuomenė apie lyčių lygybę. Tokią sąvoką, ar ne? Ką jūs turite savo nuomonę apie lyčių lygybę? Visi turi savo nuomonę šiais laikais apie lyčių lygybę. Jos reikia, nereikia, ji būtina, ji nebūtina, išsiversim be to. Palikim viską žmogui ar svarstykim kaip visuomenė šitą bendrą idėją, kaip ją pritaikyti. Kas jums yra lyčių lygybė? Aš manau, kad reikia, bet iki kažkokio lygmens, nes nu vėlgi, kaip aš jau prieš tai kalbėjau, kad yra vis tiek tie biologiniai skirtumai tarp moterų ir vyrų, lygiai taip pat kaip pavyzdžiui kariuomenėje. Nu, vis tiek yra, tarkim, duodami skirtingi gal ne krūviai, bet tarkim, nežinau, kilogramai, kuriuos reikia nešti, dėl to, kad moteris statistiškai yra pajėgios šiek tiek mažiau šioje srityje. Tai reikėtų įvertinti ir tai, kad nu, mes nesame visiškai vienodi. Mes turėtume visiškai turėti identišką socialinį statusą, taip. Tačiau tai nereiškia, kad mes esame vienodi. Kaip kitiem su lyčių lygybe? Aš tą patį norėjau pasakyti, ką vasarą. Nu va, žiūrėkit, jis sėdė draugė ir sutapo visu. Nes man atrodo, ta biologinė, tai nu, kaip ir duotoji yra ir tu prieš ją aišku gali kovoti, bet nu. Bet klausimas, ar kas kovoja, žinai, nes aš tai dažnai girdžiu, vat, galbūt iš konservatyviau mąstančių žmonių ir politikų, kad čia mes norim visus suvienodinti, bet
dažnai, bent jau kai aš kalbu apie lyčių lygybę, aš visada sakau, kad ne vienodi, bet lygus. Kad mes, nu, mes kalbam ne apie biologinę lygybę arba vienodumą, bet mes kalbam apie socialinę, politinę, kultūrinę lygybę. Darbo kodeksai, kad būtų. Taip, taip, taip. Ir man atrodo, kai mes, kai moteris yra tokia statistika, gauna berods trečdalį mažiau negu kad vyrai, tai, tai yra pagrindė dėl to, kad moteris gali turėti vaiką ir dabar yra motinystės atostogos, o ne bendrai tėvų atostogos. Tai man atrodo, visų pirma, tą reikėtų pakeisti ir tada galėtų ir moteris siekti karjeros ir gauti, manau, kad tada pasikeistų gal yra atlyginimas, kad nebūtų skirtumas. Mhm. Labai teisingai pasakyti, iš tikrųjų, nes tas atlyginimo atotrukis, jisai ir susiformuoja, kaip ir tu minėjai, tą laikotarpį, kai moteris išeina vaiko priežiūros ir tada, nu, logiškai pagalvojus, jos atlyginimas sustoja vietoje dviem metam, ne, kol jų vyrai tiesiog daro karjerą. Tai jau čia, man atrodo, mes ir sutarėm, kad šita problema mums visiems atrodo tokia svarbi ir ją reiktų spręsti. Būtų gerai, kad ir mūsų politikai kokie išgirstų. Kurie, ne kurie, ar ne? O dar vieną žodį, savoką norėčiau irgi prie pabaigos einant apžvelgti arba sužinoti jūsų nuomonę. Feminizmas. Kas skyla galvoje, kai šitą išgirstat žodį? Daugelio atmetimo reakcija. Atmetimo reakcija. Labai dažnai pastebiu, kad žmonės feminizmą supranta tai, kaip moters išaukštinimą aukščiau negu vyro. Ir labai kartais užtrunka išaiškinti, kad tai nėra apie tai, tai yra apie tai, kad moteris yra lygios vyrams. Mhm. Man atrodo, čia labai yra glaudus ryšys su ta lyčių lygybė, tas feminizmas. Nes tai yra vis dėlto siekis. Būtent, kad moterų socialinis statusas būtų vienodas kaip ir vyrų. Ir kad ta startinė pozicija, gal jinai yra ir vienoda, bet po to eigoje, kad ir eigoje jinai išliktų vienoda. Kad nebūtų vieniems lengviau, kitiems sunkiau pasiekti tam tikrų savo tikslų. O jūs pavadintumėt save feministais? Ar jums nelabai šitas žodis? Nėra norinčių atsakyti. Daugelis, bent jau Lietuvoje, mano, kad feminizmo tokio dalyko kaip ir nebereikia, nes mes kaip ir moteris jau turim visas lygias teisės. Yra daug, aišku, dar kliūčių iki to, kad mes turėtumėm lygias teisės. Ir daugelis sako, kad feminizmo reikia, nežinau, rytų šalyse, bet ne Lietuvoje. Tai Lietuvoje pasakyti, kad aš esu feministas ar feministė, tai būtų nejauku, galima sakyti taip gal, nes visi tą feminizmą painioja su lyčių lygybe ir moters išaukštinimu. Tai žodžiu, ne dėl to. Labai daug žmonių sako, kad jo, aš esu už lygias teisės, bet aš ne feministė arba aš ne feministas. Nes ir sako, kad feminizmas dabar 21 amžiuje yra labai išsigimęs. Nu, dėja, labai radikalus. Amerikoje yra to radikalaus feminizmo ir jis gadina tą feminizmo kaip lygių teisų moterims ir vyrams veidą. Tai man atrodo, čia dar toks vienas iš blogesnių. Bet turbūt, o kokio, man įdomu, kokios rytį nėra radikalumo? Ar mes, nežinau, nu, netgi yra radikalus krikščionis, yra, nu, tarsi labai daug įvairių visuomenės grupių, kuriuose yra radikalių asmenų, ar ne? Bet kai kurie pamato radikalų į feminizmą, nubraukia feminizmą ir galvo, kad tai yra lygų. Tai turbūt mes net dėl to gal nedrįstame pasivadinti feministais kartais, ne dėl to, kad nepritartume feminizmui, o dėl to, kad pats žodis, nu, jisai turi tą neigiamą prasmę ir... Tikrai taip. Ir kol tu ten išaiškinsi kam nors, tai žiūrėk ir saulė nusileido. Gerai. Aš manau, kad galim ir užbaigti, ar ne, mūsų pokalbį. Ačiū jums labai. Ačiū, kad sutikot ateiti. Man buvo šiaip labai įdomu. Ir man buvo labai įdomu pasitikrinti, kuriam aš, sakant, levelį esu su savo patirtimu. Ir pamačiau, kad tarp mūsų yra daug skirtumų. Ir tarp mano kartos ir tarp jūsų kartos yra tie skirtumai, kuriuos aš galiu pastebėti. Man įdomu bus, kai bus kitos laidos, kuriuose aš kalbinsiu kitus vyresnius jau šiek tiek.
bendramžius, tai bus įdomu pasižiūrėti, kokios diskusijos bus ten. O klausytojus kviečiu laukti kito podcast'o epizodo po 2 savaičių. Ir primenu, kad jei norite sekti podcast'o naujienas, prisijunkite prie mūsų Facebook'e ir Instagram'e. O jei turite minčių ar pasiūlymų dėl podcast'o temų, tai labai jų lauksiu, nes pavyzdžiui, šito podcast'o, šitos laidos temą pasiūlė klausytoja Lina, kuriai esu labai labai dėkingas, kad galėjau va taip atsisėsti ir pakalbėti su 4 paaugliais. Tai rašykit, klauskit, na ir iki kitų laidų. Ačiū viso.